Voyan Teada. Tylko się kursą. Kelias Krisa pretenduoja taip pat, galbūt apskritai viso šio turnyro MVP. Aštuonias klaidas yra padarę Paryžiaus komanda. Žalgiriečiai yra suklydę 4 kartus. Krusolas užtvara, truputį laisvės ir Begarinas ir toliau lieka aikštelė. Jis kol kas rungtyniauja be kit.
Čia prasidėjo antrasis kėlinys, kuris prasideda Krusolo. Kur kas daugiau kartų prasižengdavo varžovai, kas leido žalgiriečiams mesti net 15 baudos metimų. Krusolas iš toli, šįsik jis nepataiko, pats atkovojo kamuolį Krusolas, na, kamuolys toli atšoko, vėl smeigė tolimą. Na ir nemažai krepšinio garsenybių čia atvyko į Kauną iš visos Europos. Yra čia ir iš jų pataikė 12, tai yra 80% pataikymas. Kiti statistiniai rezultatai yra kol kas apylygiai. Kauniečiai laimi kovą dėl kamuolių 22-20, kas 17 taškų skirtumų ketvirtajame kelinėje. Taigi planas žaisti po vieniui tikrai nepasiteisina. Čia tų žaidėjų neatsiranda tyliai. Timote Krusolas, jis prametė ir abu dvitaškius, ir abu tolimus metimus dvi klaidas padarė. Makeras Krisa. Krusolas atiduoda kamuolį po krepšiu, Karenas išprovokuoja pražangą. Tačiau yra praradęs 4 kamuolius ir neišbrenda kol kas iš minusinio naudingumo balų skaičiaus, minus 2 jo sąskaitoje. O jeigu kauniečiai ir toliau didins pranašumą, galbūt rungtynių pabaigoje pamatysime ir Sidarevičių ir
polime nespindi. Na, tikrai, manau, jaučia abie ekipos šiokį tokį startinį jaudą. Tas pats Begarinas suklydo tose rungtynėse net 8 kartus. Tiesa, pergalės tai su